Sveiki kuršėniškiai, sveiki projekto vitaminai dalyviai. Labą dieną, kuršėniškiai. Labą dieną, mėly kuršėniečiai ir didelio renginio kuršėnuose vitaminai dalyviai. Be abejo svarbu, tai yra viena iš pilietinės visuomenės svarbiausių sudedamųjų dalių. Interesų atstovavimas reiškia ne tik galvojam apie savo vieną ar kitą kūno dalį, bet galvojam apie tai, kas svarbu man, kas svarbu mano kaimynui, mano artimui, mano bendrabučiui, mano kaimynui, mano rajonui, mano miestui, miesteliui ar šaliai. Tai dėl to interesų atstovavimas natūralu yra labai svarbus. Tai yra svarbu, nes kitu atveju laimės kiti interesai. Sakykime, jeigu neatstovausim savo šalies interesų, tai daugelį atvejų laimės to šalis, kurių interesus jų piliečiai atstovauja geriau. Aš manau, kad ne. Ne, ir man labiausiai tai trūksta dažnai suvokimo, jau kiekvienas mes esam visų pirma Lietuvos atstovas. O antra yra tokia gal interesų antikultūra susiformavusi, kai yra daug įtarumo vieni kitų atžvilgių. Interesai yra atstovaujami dažnai neskaidriai ir taip toliau. Taip, kad jeigu konkrečiai atsakant, manau, šio klausimo Lietuvoje tikrai nėra gerai. Lietuvoje aš manau, kad šiandien tai yra dar tik augantis procesas. Iš tikrųjų, tam, kad kultūra susiformuotų, reikia tikrai nemažai laiko. Ir tai, kad mūsų valstybė šiandien, kaip beskaičiuotume, išgyvena tik tai plius minus 20-uosius metus, tai natūralu, kad kultūra dar nėra susiformavusi. Mes dar nesame įpratę rinkti Seimą, mes dar nesame įpratę rinkti savo miesto tarybą, mes nesame įpratę galvoti apie bendruomenę, ją steigti, ją kurti, joje būti patys aktyvus. Tai be abejo, kad ta kultūra, ji dar yra besiformuojanti. Aš manau, kad jaunoji karta, dabar kuri mokosi, studijuoja, tai yra visai kito mąstymo ir kito konteksto jau žmonės. Nes ta kalba apie laisvę Europą, laisvę pasaulį ir žmonės iš tiesų jau yra linkę galvoti ir veikti. Interesų atstovavimas yra daugialypis ir vientisas procesas, tai pradedant nuo to, kad pirma interesai turi būti pažinti. Yra procesas, kurio metu yra apsisprendžiama, ką mano jaunimas, kuriame yra išgrįninama, ar mes siekiame to, ar mes siekiame kito dalyko. Tai yra kur kas svarbiau negu pats atstovavimas. Pirma, svarbiausia žinoti, ką tu atstovauji ir ne tiesiog lipti ant bačkos. Tiesiog reikia labai gerai formuluoti, kodėl vieno ar kito dalyko reikia. Reikia argumentacijos. Interesų atstovavimui reikia ir argumentacijos. Prijaučiu tyliosiom ir tokiam veiksmingosiom. Piketai, nu tai tokia, paprastai tariant, vulgari neįdomi forma. Tokia paprasta, nu net neveiksminga. Parodo per žinias, o piketuoja čia, piketuoja, nu ir ką. Ir niekas jų neklauso, tai parodo. Nu tai parodo nepasitenkinimą, tokį spalvą psichologinę visuomeniai. Bet veiksmingumą, manau, maža tame. Nu, ar svarbu, kad atkreipti dėmesį, ar svarbu yra pakeisti, nes nu atkreipti dėmesį tu gali išeiti su didelė kepure, ar ne, ten į miestą ir tave atkreips dėmesį, bet ar tu kažką pakeisi, tai nepakeisi kituo. Tai neatkreipti dėmesį yra esmė. Nu, dažnai girdžiu, kad vat atkreipkim dėmesį į tai, nu atkreipkim tą dėmesį, taip, šiuo akimirką aš kreipiu dėmesį į jūs, kitą akimirką man jūs būsit nusispjaut. Tai, nu, tai gal geriau yra pakeisti. Bent kažkokiu mažu savo darbu, kurie garsiai šaukia, tai jie, nežinai, tokie biški puskvailiai yra. Geriau tu tyliai galvok, sugalvok ir padaryk gerą darbą. Na, tos problemos yra visada skirtingos. Vienu atveju tai jaunimo balso nenorima klausyti, nenorima girdėti, kitu atveju yra sunku paveikti visą biurokratinį aparatą. Kartais sunku įrodyti, kad
vienas ar kitas sprendimas yra gyvybiškai būtinas tai grupiai, tai tos problemos yra visuomet skirtingos. Dėl to, nu, kad nenori suprasti mūsų interesų. O aš turiu kovot, kartais dėja tenka tą daryti pakankamai drastiškai, nes kitaip nebūtų rezultato. Kad jau dabar reikia pradėti atstovauti savo interesus visų pirma ir kautis už save ir nebijoti. Svarbiausia, nebijoti atstovauti savo interesus. Svarbu, jeigu tai sugebi, tai atstovauk. Jeigu nesugebi, neatstovauk ir galvok ir žino, ką sėka ir ką darai. Svarbiausia būti aktyviais, nes būti aktyviais tai reiškia stengtis tiek dėl savęs, tiek dėl savo artimų ir tai visuomet yra naudinga. Buvimas aktyviu, ypač kol tu esi jaunas žmogus, reiškia tau daug dalykų mokymas. Tu išmoksti bendrauti su žmonėm, tu išmoksti pažinti žmonės, tu išmoksti viešai kalbėti, tu išmoksti formuluoti aiškiau savo mintis ir begalį kitų dalykų tu įgyji, kurių mokykloje ar universitete tu tikrai niekada neįgysi mokydamasi specifinių žinių. Tai dėl to tas buvimas aktyviu reiškia ne tik vieną ar kitą priimtą gerą sprendimą, ar savivaldybėje, ar Seime, ar vyriausybė, ar ministerija, bet tai reiškia ir tavęs paties augimą, kas turbūt kiekvienam jaunam žmogui yra svarbu. Aš kažkaip galvoju, kad Kuršėnuose gimsta daug labai protingų ir žauga labai protingų žmonių. Ir tos sąlygos tam vystytis, ta prasme, tam visuomeniniam gyvenimui jos yra. Ir reikia tik tai dalyvauti ir žiūrėti. Ir uostyti ten, kad gali veikti.